Rinaldas Malmanis ir Mindaugas Girdžiūnas. O čia geras perdavimas ir Vulks komandos vidurio puolėjai Markas Adelijos. Ir pastaruoju metu tikrai karštas iš tolimos distancijos Mineikis. Adelija. Ir vėl po krepšių, šį kartą ne taip lengvai, bet taškus. Gerai pasidarbavo gynyboje. Juškevičius paliktas laisvas, čia Neptūno klaida gynyboje ir taiklus Ado Juškevičius. Užsibaigti atako sėkmingai nepavyksta. Keiveris viena ranka po Juškevičiaus perdavimo. Dabar jis gynyboje prie Žemaitį, dar ką tik abu kartu atstovavo Lietuvos rinktiniai. Keiveris meta atšokęs ir meta taikliai. Paskutinė pirmojo kėlinio minutė. Žemaitis veržėsi į kairę, metė su dešinę. Metė jau net 8 baudų metimus per pirmasis 10 minučių. Neptūnas pataikė 7 iš jų. Čia dar 18%, 3 tritaškiai iš 17. Citadele KMT 3 iš 10. Tad nedažnas atvejis. Žemaitis. Viena ranka, dar vienas panašus metimas, į kokį matėme anksčiau, bet... Čia patykojo Kamolėdas Iškevičius. Rokos Gustys pučia varžovo metimą, Adelija ima kamolį ir tvarko reikalus. Keiveris čia Markos Adelijai. Laimėjo klaipėdiečiai dviejas tarpusavio rungtynės jau šiame sezone. Kol kas viskas jiems geriau klostosi ir trečiajame mače. Ir jau dabar žaidžia, manau, vienas geriausių savo rungtynių šiame sezone Oskaras Pleikys. Nespėjo tiesa Islam. Persivaro kamuolį iki aikštelės pusės, su juo dabar jau Žygimantas Janavičius. Mindaugas Lukauskis, puikus epizodas gynyboje. Į greitą ataką pereina Vulks, Žukauskas atgal Lukauskiui, šis taikliai iš toli. Keičiasi ginamaisiais Neptūnas, po krepšių liko prie Markos Adelijos Matas Vaidus, bet Vulks savo ruoštų taip pat patakė 4, bet tam prireikė 11 bandymų. Juškevičius sugražino kamuolį Adelijai. Beručka atgal Žemaičiui. Jo, reidas po krepšių ir vėl labai lengvai. Neįtin dažnai renkasi tokius metimus Vailiai, bet dabar gavęs laisvės. Jie sėkmingai pasinaudoja po krepšių Žemaitį. Minėtas taikliai viena ranka. Tūno tritaškis iš 10 bandymų šį vakarą, vos 5 Janavičiaus taškas. Bet čia atsako tritaškių ir tas pastrėgimas. Palyginimui pastarosiuose rungtynėse su Vilkais vos po minutę žaidė. Čia Matas Keiveris 2+1. Antra asmeninė ir jau 4 komandinė Neptūnų labai greitai prisirinko pražangų. Svečiai 4 kėlinyje Invernizzi iš po krepšio taikliai po Lukauskio perdavimo. Kištnagus Eigirdas Žukauskas, bet nieko tai jau nebepadėjo. Dabar tiesiog pats Žukauskas atsako taiklių metimų viena ranka. Metimas netaiklus, Lukauskis nieko nelaukęs. Ir čia Todusis Alytaus arenoje. Tačiau atodusį keičia ovacijos. Gan patogiai jaučiasi atakuodamas tolimos distancijos iš kampų Jogėlą, o čia Amada. Metimas ne pats geriausias, bet reikėjo čia aišku bandyti eiti arčiau. Buvo likęs prie Jogėlo žemesnis Juškevičius, o Žemaitis ataką užbaigė taškais. Šį vakarą visas 4 realizavo Gustys, Keiveris iki galo 2 taškai. Invernizzi visiškai laisvas, ideali proga ir ją snaiperis išnaudojo, tylėjo praktiškai vis. Galima atsiminti, pirmavo 11 taškų skirtum, o čia Keiveris dar pataiko iš toli. Alytaus Vulks visgi geresnis trečias kėlinys ir užtikrinta rungtynių pabaiga leidžia Neptūnui